Vienu žodžiu, įeinu į šitą 28 minutės. Mane nukirto, tai vienu žodžiu taip, Žilinai. Čia yra įėjimas, aš stoviu už įėjimo. Įėjimo durelės būtų va taip, labai siauras koridorius, įeini, šitokios durys, ši čia yra pakilimas į viršų, ši čia yra livingas su virtuve, Samsungas šitas. Šaldytuvas, virtuvė yra jaunesnė negu mano ir geriau atrodo ir visa kita. Va. Čia yra virtuvė. Va. Aš dabar apsisuku virtuviai. Apsisuku. Čia išėjimas. Tai reiškia, čia yra tokia pati laiptinė kaip pas mane. Ši čia, kur stovi šitą spintą, čia reikėtų kirsti ir ši čia turėtų pasidaryti, ir čia turėtų pasidaryti duris į antrą būtą. Tai reiškia taip. Vienu žodžiu, ši čia dvi durys, kurios matosi įėjus į iš lauko. Vonia, pirmas dalykas yra vonia. Žalia, man tai vat nepatinka va šitie, bet tačiau nieko nepadarysi, arba jos reikėtų kažkaip tai slėpti. Mašina, ta prasme dušas toksai, ką žinau, su stiklu, tik tai kažkodėl su vienu, čia turėtų būti du stiklai, mano supratimu, bet nėra. Yra boileris, vonia, ką žinau, kokie, nemaža vonia, kokie 7-8 galbūt kvadratai. Va, išsitraukiau, vėlgi atsistojau vonios duryse, laukinės durys, tas kambarys, kurį aš jau apžvelgiau. Čia dabar po kairę pusę yra miegamasis. Va, miegamasis toksai, labai panašus dydžių kaip mano. Ši čia vat yra didelė spinta, kuri, aišku, iš karto eina kibinį matį, todėl kad tamsu, baisu ir taip toliau. Miegamasis. Apsisuku, išėjimas, ten išėjimas, po dešinę pusę lieka kitos durys. O ši čia yra užuolaida. Ir čia yra, va dabar jau sufokusavo, yra laiptai į antrą aukštą. Vėlgi, ši čia visa laiptinė. Gerai, šitoje vietoje turi likti duris. Ir ten yra jau į antrą aukštą įėjimas. Ir aš dabar apeinu ratą ir išeinu į antrą aukštą. Sorry, guys. Va. Čia yra antras aukštas. Tai vėlgi, ši čia turėtų būti duris. Čia kažkas tai pasidarytų. Čia yra, pas mane šitoje vietoje yra stogas padarytas. Pas tave šitoje vietoje matytų šitas. Taip, einam į viršų. Taip, čia yra antras aukštas. Čia yra baseinas, kurį tu matėjai iš kitos nuotraukos. Tai realiai galima va šitą užsidengti ir pasidaryti kažką, bet iš tikrųjų čia dengti nereikėtų, todėl kad tada tu sumažėja pas tave saulės. Pas mane va šitoj va vietoj pas mane yra langai ir uždėtas stogelis. Tai va, antras aukštas iš tikrųjų nedidelis. Palauk, čia kažkurioje vietoje dar balkonas turi būti. Reiškia, yra trys durys, televizorius, ši čia yra išėjimas į balkoną, kurį matėjai, va tas pats baseinas. Pasisuk į dešinę, ten už dviejų durų yra mano namai. Aš netgi matau savo skalbinius ir antram aukštą. Taip, vėlgi, ši čia pareijai, you fine, don't worry about it. Va, ši čia antras aukštas. Dabar taip, ši čia yra du dalykai. Vienas dalykas, kad pro šitas durys įėjus, ši čia yra vonia pasidaro. Ir ši čia yra balkonas, tai iš vonios dar įeini į balkoną. Tai va, ši čia galėtų būti vienas miegamasis, apie kurį yra kalbėta. Aišku, jis čia nebūtų super duper didelis, bet tai vis tiek miegamasis. Ši čia galima užsidengti. Čia kvadratų yra 1, 2, 3, 3 ant 3, gal 3 ant 4, gal koks 12 kvadratų. Gal, ne, gal 12 nebus, 10. Va, ir paskui ši čia va vėl yra tas pats įėjimas ir va šičia. Tai čia visokių variantų. Čia va šitą sieną, kurią aš dabar filmuoju, atsitraukę. Šitą sieną galima greuti
ir tada šičia mėgamasis būtų kažkoks žymiai didesnis. Ta prasme, čia visokių dalykų yra. Čia, aišku, nausilupta ir visa kita. Nu, investicijų reikėtų, ta prasme, niekas nesako, kad čia žinai. Toliau, grįžtam į šitą. Ir tada čia, aš įsivaizduoju, yra dvi spintos. Čia yra viena spinta. Vėlgi, čia tas spintas galima išnaikinti iš viso, papakelti šičia. Ir čia yra kita spinta. Tai jas galima visaip sunaikinti. Vėlgi, šičia nėra virtuvėlės. Tai šičia pakilus tu tiesiai užinį mėgamai, kas aš nežinau, ar šičia yra gerai. Šičia turėtų būti livingas. Čia turėtų būti livingas su... Livingas su virtuvėlė tokia kaip pas mane. Ir tada va ten tas kitoj vietoj turėtų būti įėjimas pro virtuvę į tualetą. Kažkaip tai taip. Va. Tai va turbūt tiek.